Garbė Jėzui Kristui. Sveikiname Jūs naujaisiais 2021 mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus metais. Ir dar štai per Adventą mus pasiekė nuostabi žinia, kad popiežius Pranciškus šį laiką nuo gruodžio mėnesio ir dabar 21 metus paskelbė Šventojo Juozapo metais. Tai va, mes turime, kiekvieni metai krikščionims yra mūsų viešpaties metai, mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus ir vis kiekvienais metais turime kokį tai ypatingą metų paskirtį, ypatingą minėjimą, tai šie metai yra Švento Juozapo. Tai tie, kurie dar svarstote, kad 21 metai yra jaučio metai, tai krikščionims šie ženklai negalioja. Mes švenčiame mūsų viešpaties metus ir Švento Juozapo metus, ir tik juos. Ir taip pat labai su dideliu džiugesiu šį mūsų gyvųjų akmenų atvirą susirinkimą pradedame, jungdamiesi ir šiandien į maldos akciją už šeimą, visuomenės ir valstybės pagrindą. Taip jau sutapo, kad akcija numatyta 40 dienų, sutelkti visus, paraginti kartu su viskupais ir visais tikinčiaisiais iš bendruomenių, iš parapijų, institucijų, katalikiškų organizacijų atstovais, bendradarbiais, kad visi susitelktumėm maldai, nes mums visiems reikia šios Dievo pagalbos, kuri padėtų mums, apšviestų mus, įkvėptų, nukreiptų, o labiausiai, kad visus suvienytų ir duotų mums būti vienos minties ir vienos širdies, kad galėtumėm kartu judėti, kad ta mūsų visuomenė, valstybė turėtų vis stipresnį ir stipresnį pamatą ir suprasti, kas tą pamatą plauna ar kas net jį sprogdina. Tai vat ši akcija yra tokia numatyta ir tikrai pasitikime, kad Viešpats labai stipriai veiks. Tai va, tai ir kaip puiku mūsų atviras susirinkimas, kaip ir kiekvieną kartą pirmąjį mėnesio trečiadienį, labai graži pradžia, kad tie du dalykai sutampa. Ir šiaip susirinkimas bus, beje, kaip ir visada, pradžioj mes šlovinsim Dievą giesmėmis, po to turime brangų svečią, mokslų daktarę Liną Šulcienę, kuri kalbės jau šiandien numatytą temą apie krikščioniškąją antropologiją. Ir trečiojoje daly turėsime maldą, pačios akcijos maldą už šeimą, visuomenės ir valstybės pagrindą. Tai su džiaugsmu pradedam naujus metus su gyvaisiais akmenim ir visais gausiais jų bičiuliais, dėkodami Dievui, kad turime tokią galimybę. Tai dabar kviečiu Ignę, kad mus vestų į šlovinimą, į maldą ir giedokime kartu su ja. Vardant Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Šlovinam tave, Jėzau, gimusi, esanti mūsų širdyse. Meldžiam Viešpatį už gimtą pas kiekvieną šeimoj, pas kiekvieną širdį, kad tavo viltis ir tavo gimimo džiaugsmas įkvėptų mus gyventi. Sveikas kūdikėlį, gimęs prakartėlį, taip ilgai mums lauktas. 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 Iš dangaus mums duotas tikras Dievas ir žmogus.
Ačiū, Ignė, kad vedėjimus šlovinime. Labai atsiprašom tų, kurie negalėjote prisijungti dėl techninių nesklandumų, bet labai sveikiname, jeigu jums pavyko ir jūs prisijungėte. Tai dabar mūsų antroji dalis ir Linos Šulcienės paskaita apie krikščioniškąją antropologiją, antroji dalis. Pirmąją dalį jau gruodžio atvirame susirinkime, jinai puikiai pristatė, bet aš manau, net ir tie, kurie nedalyvavote pirmojoje paskaitoje, puikiai suprasite tą antrąją paskaitą. Tikrai Lina sugeba kalbėti suprantamai visiems, nebūsite iškritę visiškai iš konteksto. Ir po to, jau po paskaitos, bus mūsų maldos akcija už šeimą visuomenės ir valstybės pagrindą. Tai dabar labai kviečiame Lina pasidalinti su mumis iš savo lobyno, savo pažinimo lobyno su mumis ir mus praturtinti. Garbė Jėzui Kristui, sveikinu visus trijų karalių šventėje. Sveikinu visus turinčius galimybę susitikti tokiu būdu. Ačiū Dievui už ją. Ir kad ir taip, ne visai tobulai, bet turime galimybę švęsti bendrystę. Šiandien švenčiame bendrystę ir giesme, ir studijomis. Esu įsipareigojusi pristatyti jums tokį nediduką ciklą, skirtą krikščioniškai antropologijai, krikščioniškai žmogaus sampratai. Prieš mėnesį jau tarsi tokią įžanginę pirmąją paskaitą šią temą perskaičiau. Tuo metu pradėjom kalbėti apie žmogaus kaip imago dei, kaip dievo paveikslo idėją. Ir pristačiau jums tuomet, kad tų krikščioniškų interpretacijų, ką reiškia žmogui būti dievo paveikslu ir panašumu, krikščionybės istorijoje yra nemažai. Ir turime priimti ir suprasti, kad krikščioniškame papasakojime apie žmogų, koks jis yra, dogmatizuoto, vienarūšio varianto papasakoti ir pristatyti žmogų, kas jis iš esmės yra, tokios galimybės nėra ir nebuvo. Ir tame yra labai daug vilties, šviesos ir gėrio. Praeitą kartą kalbėjome apie Šventą Aurelijų Augustiną. Šis iki ketinau lyg pristatyti Šventąjį Tomą Akvinietį. Ruošdamasi paskaitai, įžengiau į tą akviniečių minčių mišką ir galvoju, vaje, užstriksim. Akvinietis yra vertas savo oponento, Švento Aurelijaus Augustino intelektualas, pristatęs visai kitą tradiciją savo mokyme, aristotelinę mokymo apie žmogų tradiciją, tradiciją, kurioje būti imago dei, tai visų pirma būti protingu. O dar, jeigu tiksliau, būti imago dei, būti žmogumi, reiškia labai sudėtinga, giluminė, dviejų žmogaus sielos galių, proto ir valios veikimo sąveika. Proto ir valios sąveika. Kardinolas Kajetanas, interpretuodamas Švento Tomo Akviniečio tekstus, kurie yra skirti šitai sąveikai aptarti, sakė, kad tai yra ardu markanum, tamsioji paslaptis, tamsusis slėpinys. Aš sugetinau, tuomet pakeičiau savo sumanymą ir sugalvojau taip. Apsiribuosiu tuo, kad paminėsiu šį didžiai vyrį, šį garsų intelektualą viduramžių gyvenusį 12-24 arba 25 metais, mirusį 12-54 metais, tai yra 13 amžiaus garsų teologą ir filosofą Tomą Akvinietį. Apsiribuosiu tik tai trumpučių paminėjimų jo. Kita vertus, katalikų bažnyčios katekizme, tiek kiek yra pristatytas mokymas apie žmogų, tai didžia dalimi jis remiasi Šventojo Tomo Akviniečio. Ir didžiulis karkasas jo įžvalgų ir yra perkeltas į katalikų bažnyčios katekizmą. O šiandieną aš norėčiau jūs visus pasikviesti į artimesnius mums laikus. Į krikščioniškąją filosofiją, kuri nėra sena. Ji skaičiuoja
pusantro šimto metų. Ji vadinama personalizmo vardu. Arba krikščioniškojo personalizmo vardu, taip sakyti, būtų tiksliau. Jonas Paulius II, o tiksliau Karolis Voityla dar tuo metu, knygoje Asmuo ir veiksmas rašo, jog būtent personalistinė antropologija galėtų būti mums šiuolaikiniams žmonėms pamatas ir pagrindas geriau suprasti žmogaus slėpinį, žmogiškumo esmę mumyse. Tokį sudėtingą reiškinį išorinį pasaulį regis pažįstam, o paslapties, kurią nešiojame savyje, įminti niekaip negalim, rašo Karolis Voityla. Personalizmas veikiausiai ir būtų ta minties rovė, kuri gelbėtų mums suprasti save pačius. Ir aš šiandien norėčiau jums bent trumpai pristatyti šį personalizmą. Sumaniau tą padaryti remdamasi Ukrainoje Kijeve gimusio filosofo, o mirusio Prancūzijoje ir palaidoto Paryžiuje Nikolajaus Berdiajevo tekstais. Rusai priskiria jį savo, bet man atrodo, pagal gimtąjį miestą ir pagal tą kultūrą, iš kurios jis yra kilęs, jis labiau yra ukrainiečių filosofas, ištremtas iš Rusijos savo laiku ir paskui tapęs jau vakarų kultūros lobiu, nes personalistinės savo išvalgas diskusijose, polemikoje su vakarų filosofais jis plėtojo jau Prancūzijoje. Aš norėčiau jums atverti skaidres, kurias paruošiau, tikiuosi, kad matysite jas. Pasidalinsim ekranu. Jūs turėtumėte matyti, tikiuosi, kad matote, mano prezentacijos pradžią. Kalbėsiu apie žmogų pirmiausia kaip apie asmenį. Tai ir yra tas asmuo ir yra personalistinės filosofijos atradimas. Ir pirmoji tezė, kurią norėčiau su jumis aptarti, yra parašyta ekrane. Žmogus yra slėpinys pasaulyje, galbūt didžiausias slėpinys. Čia norėčiau atkreipti jūsų dėmesį į sąvoką slėpinys. Sąmoningai ją verčiau šitaip. Ne paslaptis būtent, o slėpinys, nes paslaptį galima atskleisti. Paslapties pradžių nežinom, bet paskui kažkas mums ją pasako ir mes paskui jau ją žinom, neatvira. Su slėpiniu yra kitaip. Slėpinio atskleisti pilnai ir pažinti negali. Į slėpinį gali įžengti, gali jį daugiau arba mažiau patirti. Jame daugiau ar mažiau dalyvauti, bet pažinti, susemti, pavaizduoti jį lentelėmis, teoremomis, kažkokiu išskleistu tekstu, negali. Žmogus yra slėpinys pasaulyje, galbūt didžiausias slėpinys, į kurį gali tik įžengti. Aš norėčiau čia pasiūlyti jums tiesos paieškas susijusi su žmogumi, įsivaizduoti ne kaip kopimą į Biliūno apysakoje į laimės žiburio link. Tarsi vis labiau kopiant laimės žiburio link atsiskleidžia žmogaus tikrovė ir tu iš jau paties viršaus, jau iškopęs ant kalno, gali apžvelgti visą tikrovę ir jinai tau pakankamai aiškiai. Ir apskritai tiesos paieškų laukia nederėtų įsivaizduoti tiesos paieškas ir tiesos atskleidimą vadovaujantis štai tokiu įvaizdžiu. Tarsi tu link kokio Everesto koptum ir jau nuo jo aukštumų vis labiau reiškiau viskas matyti. Aš norėčiau jums pasiūlyti ir žmogaus slėpinio pažinime ir apskritai tiesos paieškų įvaizdį suvokiant, pasirinkti kitą metaforą. Ta metafora būtų jūra. Santykis su jūra yra koks? Aš galiu ją žiūrėti iš šalies. Aš galiu prie jos prieiti ir pamerkti savo kojas vandenyje, galiu braidžioti jūroje, galiu joje nardyti. Ir tuomet mano santykis su ja yra vis gilesnis. Aš labiau joje dalyvauju, aš labiau joje panyru. Ar aš ją galiu
suimti savim ir išdėstyti į kažkokį, tai, na, nežinau, kažkokį pavidalą, kažkokį tai įvaizdį pilną, arba kažkokį ištarmę, kuri visą savimi sutelktų. Ne, negaliu. Galiu daugiau ar mažiau joje dalyvauti, žiūrėti ją iš šalies, braidžiuti joje arba nardyti joje. Santykis su žmogaus liepiniu yra lygiai toks. Aš galiu žiūrėti jį iš šalies ir tada mano santykis yra pats menkiausias. Galiu braidžiuti jame, galiu nardyti jame ir galiu jame pilnai dalyvauti. Taip yra ir su tiesa. Lygiai taip pat aš tiesą galiu žvelgti iš tolumos, galiu joje braidžiuti ar galiu joje pilnai panerti. Aš siūlau kažkaip prisijaukinti šį įvaizdį, nes jis yra artimesnis santykiu su tiesa, santykiu su Dievu, santykiu su žmogumi, santykiu su kiekvienu slėpiniu, apie kurį kalbame. Kodėl žmogus yra slėpinys? Pirmiausia, todėl, kad jis yra polarizuota būtybė, nes jis labai prieštaringas. Žmogus labiausiai polarizuota būtybė, jisai gali būti panašus į Dievą ir į žvėrį. Jis gali būti iškilus ir žemas, jis gali būti laisvas ir vergiškas, jis gali būti didingas, gebėti didingai mylėti ir aukotis, bet sykiu gali būti didžiai žiaurus ir besaiko egoistiškas. Ir abu šie pradai yra kiekviename iš mūsų ir visą laiką mūsų gyvenime. Mes visada esame tokioje galimybėje iki pat savo mirties. Maksimaliai polarizuoti. Mumis yra galimybė tapti ir na, didžiai žema būtybė ir labai iškelia būtybė. Ši savybė, šis bruožas daro mus iš ties slėpinimu. Kita vertus, asmens egzistavimo slėpinys yra ir absoliutus jo nepakeičiamumas. Šiapusinis pasaulis mums sako, jog kiekvienas yra pakeičiamas, nepakeičiamų nėra. Sako mums išorinį socialinį santykį, išorinį socialinį tikrovį, kurioje mes sukamės. Tuo tarpu žmoguje, kuriame aš pamačiau asmens slėpinį, aš atpažįstu tokią vienkartinybę, kurios niekada nemačiau iki šiol ir kurios niekada nepamatysiu ateityje. Nepakeičiamumas žmoguje man rodo ne akis, ne ausys. Ne mano protas, nepakeičiamumas žmoguje man rodo visai ne šitie misliniai arba racionalūs pažinimo instrumentai. Personalizmas moko, kad be proto kaip pažinimo galios, be mislių kaip pažinimo galios, mes turime meilę kaip pažinimo galią. Meilė nėra jausmas arba ne tik jausmas. Meilė nėra tam tikras ryšys, kuris susieja žmonės į vieną kūną, vieną sielą, vieną dvasę, vieną mintį. Meilė yra pažinimo būdas. Kai myliu žmogų, aš visiškai pažįstu jo vienkartinumą. Ir Berdiajevas rašo, žema būtų ieškoti pakaitalo žmogui, su kurį atradai kaip slėpinį egzistencinėme lygmenyje. Net gyvūnų pasaulyje Berdiajevas atranda tą giluminį kiekvieno individo nepakeičiamumo slėpinį, kuomet gyvūnas neieško savo antrininko arba kitų poros, papildomos poros, kitos poros praradęs pirmąją. Jo labiau, Berdiajevas sako, tas labiau išsiskleidžia žmogiškoje tikrovėje. Meilė kaip pažinimo būdas, pažinimo forma atskleidžia, kad žmogus yra nepakeičiamas. Tas, kuris nemyli tavęs, jis nemato tavo nepakeičiamumą. Tavo nepakeičiamumą, tavo vienkartinumą, tavo unikalumą, tavo buvimą vieninteliu tokiu parodo tik meilė. Galiausiai trečias dalykas, pradiniam tokiam etape, smogaus slėpiningumą charakterizuoti, yra tai toks keistas teiginys, galbūt tai poetiškai labai skamba, asmuo yra universumas, arba žmogus yra universumas, šiuo atveju dar iš juos tas savokas vartoja sinonimiškai. Universumas reiškia visa visata. Tai nėra poetinis išsireiškimas. Tai yra teiginys, kuris jau nuo dabar veda jūs į tikrovę,
kurioje ima nebegalioti loginio mąstymo dėsniai. Tai, bičiuliai, mano asmeninė žmogaus tikrovė yra paradoksaliai, joje užstringa mūsų racionalus samprotavimas. Ir jeigu mes iš tikrųjų imame nardyti šitame asmens arba žmogaus vandenyne, tai veikiausiai mūsų loginės, įprastas aristotelinės logikos formatas lieka toli ant krantų. Čia prasideda kiti dėsniai ir pamažu šitoje pradiniai paskaitėlį, įvedančių į personalizmą, keletą tokių loginių dėsnių mėginsiu jums atskleisti. Vienas iš jų yra dabar ekrane. Asmuo yra universumas, reiškia visas pasaulis. Visas pasaulis. Tai nereiškia, kad žmogus yra, kiekvienas žmogus yra pasaulis savyje. Taip, iš dalies taip. Bet aš noriu pasakyti kažką daugiau, gerokai daugiau. Berdiajevas pasakys, tau nutiko viskas. Kitaip tariant, žmoguje, kaip būtybėje, yra tokia galybė įvairių dalykų, kurios nutiko žmonijos istorijai nuo pat jos atsiradimo ir sykiu potencialiai dalykų, kurie nutiks žmonijos istorijoje po to, kai ta fizinė šios ribotos būtybės egzistencija bus pasibaigusi. Asmuo yra universumas ir ta prasme, kad jame jo gelminėse struktūrose yra sąsaja su visomis įmanomomis žmogaus gyvenimo istorijomis. Kodėl, sako Berdiajevas, pavyzdžiui, mažas vaikas, kuriam 5 metai, stebėdamas suaugusiems skirtą filmą, skaitydamas suaugusiems skirtas knygas ir jiems suaugusiems su šypsniu pasakant, jisai nesupras. Ką tu gali sakyti, kaip tu gali tai suprasti? Jis sako, aš viską suprantu, jis viską supranta. Kodėl? Dėl to, kad jam jau nutiko viskas. Mes galime suprasti vieni kitus, mes galime suprasti tuos, kurie kenčia gulaguose ir tuos, kurie skrenda į kosmosą, tuos, kurie išgyvena stumbinančią prabangą ir tuos, kurie yra didžiuliame varge. Ne todėl, kad mes galime empatiškai įsijausti į jų dvasinį gyvenimą, o todėl, kad mums nutiko viskas. Tam tikra prasme, man, žmogui, individui, kuris ateina į šitą pasaulį, jau yra nutikę viskas. Ir visa, kas nutiko istoriškai, ir visa, kas nutiks. Pripažinkite logiškai, tokios aptartys, loginių požiūrių tokios aptartys skamba labai keistai. Bet būtent per šitas nuorodas aš bandau jūs įvesti į medžiagą, į gelmę, su kuria turime reikalą, kurią nešiojame savyje, kurią esame gimę. Solovjovas pasakys, pervertinti mūsų absoliučios galios mums niekada nepavyks. Personalistai mums papasakoja, kiek daug mes esame, kiek daug į mus yra sudėta. Tai čia mums trimis pastalbomis apie asmens poliriškumą, apie asmens nepakartojamumą, vienkartinumą ir unikalumą ir asmens universalumą, aš noriu ir įvesti juos į šitą naują antropologinę teoriją, kuri yra pakankamai dar jauna, jai tik 100 metų maždaug. Ji vienu metu maždaug pradėjo kilti šitą filosofinę srovę ir Amerikoje, ir Europoje, ir Prancūzijoje, ir Rusijoje. Yra tam tikri skirtumai, tarp skirtingų personalistų mąstymo, tam tikri niuansai, bet bendri bruožai, kuriuos šiandien bandysiu pristatyti, išties žavi ir stebina savo unisonu. Jie skamba labai panašiai. Skirtingose kultūrinėse tradicijose gimę filosofiniai svarstymai, kartais nesusisiekiančių ties kultūrinė prasme indai, ima byloti apie štai tokį gilų žmogaus slėpinį. Antroji tezė, kurią noriu šiandien jums pristatyti, skamba štai taip. Žmogus yra ir individas, ir asmuo. Ir žinote ką, bičiuliai, šiandieną aš noriu jums pasakyti tokį, na, pakankamai revoliucinį dalyką. Jis susijęs su personalizmu. Kame tas revoliucingumas? 2500 metų vakarų kultūra kalba apie žmogų kaip apie kūno ir sielos darinį.
2500 metų žmogus pirmiausia yra apibrėžiamas kaip kūnas ir siela, pirmiausia, o paskui mes aiškinamės, kas yra siela. Personalizmas ateina su visai kitokiu perskirimu. Ir kūno ir sielos skirtingumą jis nukelia į antrą planą. Svarbesni yra kiti dalykai. Ir žmoguje perskyra, iš esmės, yra visai kita. Jame yra du egzistenciniai lygmenys. Ir jie yra gerokai svarbesni negu kūnas ir siela. O kūnas ir siela dalyvauja ir viename, ir kitame. Ir jeigu norime įžengti žmogaus paslaptį, jeigu norime įžengti žmogaus slėpinį, tai pamėginkime į žmogų pažiūrėti štai taip. Kas yra individas ir kas yra asmuo? Individas yra savo rūšies atstovas. Kaip skruzdė skruzdėlyne, kaip bitė avily, taip žmogus yra toks pats panašus, rūšinius, tos pačius požymius turintis, individas, savo rūšies atstovas. Būti individu reiškia būti panašių kitus, reiškia būti tokiu, kaip kiti savo rūšies atstovai. O kas yra asmuo? Aš norėčiau jums pateikti tokią lentelę. Dar prieš ją ekrane matote tarsi skleidžiantį antrąją tezę teiginį, kad žmogus yra giluminis ir paviršinis aš. Aš Bardejevas apie tai rašo ir aš pradžiai norėjau jį pateikti, kad tas individo arba rūšinio, manęs kaip rūšinio darinio, lygmuo yra paviršinis. O manęs kaip asmens lygmuo yra giluminis. Į jį aš ir norėsiu jūs šiandien kviesti. Tokią lentelę pabandžiau padaryti. Vienoje konferencijoje aš ją girdėjau iš Almos Stasiulevičiūtės pranešimų. Ne truputėlį papildžiau tą lentelę, bet man jį pasirodė labai taikli. Jeigu jūs galbūt pažįstate iš seniau anglų kalbos vadovėlių, yra seniau anglų kalbos vadovėlių autorių, paskui ilgus metus dirbo Vilniaus pedagoginėme universitete, teologijos katedroje. Jis sako, individas yra, kas manyje yra individas? Yra tai, kas yra panašus į kitus. Tai yra socialinė kaukė, socialinis vaidmuo. Natūralu, kad mes visi tokiam vaidmenį esame. Bet sėkiu tai, kas mumyse yra unikalaus ir autentiško ir plaukiančio iš kažkokio kito šaltinio, tarsi iš kito šaltinio, yra mumyse asmuo. Individas, sako, jie yra prasimučiantis ir konkurencingas. Tai yra dvi savybės, kurios yra labai aktualios socialiniai erdvėje. Asmuo yra apdovanotas ir dovanojantis. Individas, sako, jie yra perkamas, perkantis, parduodamas, parduodantis, samdomas, samdantis. Asmuo yra kuriantis ir mylintis. Individas yra saistomas rinkos taisyklių, sutarčių, įstatymų. Asmuo yra laisvas. Individas yra laikinas. Asmuo yra amžinas. Individas gali būti laikomas priemonė. Asmuo visuomet yra tikslas pats savyje. Aš norėčiau su jumis pavaikščioti per šią lentelę. Žiūrėkit. Asmens stulpelėje atsirado visa eilė charakteristikų, kurios pasak Stasiulevičiūtės tinka tik asmeniui. Unikalumas, autentiškumas, bet žiūrėkit, ir individams būdingas unikalumas ir autentiškumas. Juk dvi katės, jos yra abi dvi individai, ir joms yra būdingi, unikalus, individualus, autentiški tam tikri bruožai. Net dviejų vandens lašų nėra vienodų. Argi unikalumas ir autentiškumas būdingas tik asmeniui? Čia kalbama apie kitokį unikalumą, kitokį autentiškumą. Taip, gyvojoje gamtoje apstu yra skirtingų rūšių individai ir paprastai skiriasi vienas nuo kito. Du beržai, dvi rožės, du vandens lašai, du katinai, du šunys. Jie visi turi ypatingų ženklų. Bet žmogaus ir žmogaus stovinčių šalia vienas kito unikalumas nėra vien tik rūšinis, kaip beržo ir beržo. Žmogaus ir žmogaus skirtingumas ir unikalumas siejasi su gerokai gilesnių lygmenių esančių jame.
ne tik tai prigimtinių, rūšinių lygmenių, bet ir asmeninių lygmenių. Ir iš jo plaukia tas unikalumas. Ir tą unikalumą mato tik tas, kuris myli. Asmuo yra apdovanotas ir dovanojantis. Žinot, iš tikrųjų dovanoti gali tik asmuo mumyse. Mes kaip individai dovanoti nemokam. Kaip individai mes mastome kaip. Aha, man jis padovanojo dovaną už 30 eurų, vadinasi, ir aš turiu jam kažką padovanoti už 30 eurų. Nu, ką jam padovanoti už 30 eurų? Nu, aš nežinau. Nu, gal tu žinai, ką jam padovanoti, gal tu ką nors esi matęs, kad, o tu vargi, sako individas mumyse. Aš dažnai taip kalbu, nes aš nemoku dovanoti. O, nu, man kitas meilės, kitokia meilės dovana yra duota. Dovanojimas yra asmens veiksmas, kuomet aš vaikštau su idėja, kas tam žmogui patiktų, kas jam būtų miela, kas jį pradžiugintų, kas jam suteiktų daugiau būties. Dovanojimo veiksmas iš viso yra meilės veiksmas. Pirmiausia, meilės veiksmas. Ir dovanoti geba tik asmuo, kaip ir mylėti geba tik asmuo. Nes individo meilė yra savita, individo esmė yra egoistinis savęs įtvirtinimas rūšyje. Tai jam būdingas savisaugos instinktas ir jisai iš esmės save grindžia. Individas sako, man gera su tavimi, man patinka su tavimi būti, man miela, kai tu esi šalia manęs, man labai patinka, kai tu man padarai skaniai valgyt, man labai patinka, kaip tu tą darai, man patinka, bet jeigu man nepatiks. Individas yra tas, kuris egoistiškai tvirtina savo rūšį. Tai būdinga ir bitei, ir skruzdei, ir šuniui, ir katei, ir žmogui. Tik skirtingų būdų. Tai yra būvis, kuomet man gera. Kai siekis, kad man būtų gera. Meilė, apie kurią kalbu, meilė, kurią myli asmuo, jinai turi kitą kryptį. Tai yra kryptis, kurią žmogus išeina iš savęs ir sako, tu būk. Net jeigu aš nebūsiu, tu būk. Individas taip nesugeba ir niekada nesugebės. Tik asmo mumyse gali taip tarti. Gabrielis Marselis sako, kad sakyti kitam aš tave myliu, reiškia sakyti, tu niekada nemirsi. Tu turi būti. Tu turi gyventi ir tu turi turėti daugiau būties. Ir jeigu aš tave myliu, vadinasi, aš trokštu, kad tu turėtum daugiau būties. Ir iš to plaukia dovanojimas. Tik asmuo gali būti kuriantis, tik asmuo gali būti mylintis, tik asmuo gali būti laisvas, tik asmuo todėl ir yra amžinas, ir tik asmuo yra tikslas savyje. Kūryba irgi yra dalykas, kurį gali daryti tik asmuo, kurti kaip viešpas pagal jo paveikslą ir panašumą, iš nieko. Padaryti tai, ko niekada dar nebuvo. Padaryti tą kūrybinį aktą, iškelti savį tą kūrybinę kibirkštį ir sukurti kažką, ko niekur nebuvo. Individas nekuria. Individas padaro kažką pagal tam tikras taisyklės ir kas patenkina jo funkcinius poreikius. Tai nėra kūryba. Ir yra tam tikra perskyra tarp to, kaip dėlioja dalykus, apstato namus, sukuria automobilį, supadaro renginį pagal tam tikrus techninius principus individas ir kaip tą padaro asmo. Tai nereiškia, kad vieni žmonės yra individai ir nereiškia, kad kiti žmonės yra asmenys. Visi žmonės turi savyje šiuos du lygmenis ir individo ir asmens. Problema. Ir klausimas yra tame, kiek kuris režimas tavyje intensyvesnis. Dėl savo santykio su Dievu, galutinių, giluminio santykio su Dievu, be jokių tarpininkų, be jokios prigimties, be jokios gamtos, Dievas turi santykį su Dievu, Dievas turi santykį su asmeniu, kaip su pačiu savaime. Dievas negali sakyti tu, būtybėj, kuri yra nelaisva. Jis negali sakyti tu, būtybėj, kuri nėra lygiai. Iš meilės jis kuria viską. Ir visi kūriniai yra sukurti iš jo meilės. Ir iš to, kad Dievas apriboja save, kad būtų visa kūrinyje. Bet santykėje su žmogumi
Dievo žingsnis yra ypatingas. Jis tiek apriboja save ne tik, kad būtų kūrinyje, bet būtų kūrinys, kuris yra laisvas pasakyti Dievui tu ir net laisvas pasakyti Dievui ne. Aš gyvensiu be tavęs. Čia Dievo meilės laipsnis stulbina. Jisai kvapą gniaužia. Nes šitokia meilė parodyti savo kūriniui yra tiesiog atrodo beprotiškas sumanimas. Dievas sukūrė mus laisvus, Dievas sukūrė mus asmenimis ir kaip tokie, kaip laisvi ir kaip asmenys mes esame gebantys kurti, gebantys mylėti, mes esame amžini, esame nepakartojami ir todėl esame tikslai savyje ir apsimokti tai yra sakralinė sąvoka, kaip ir laisvė yra sakralinė sąvoka. Tai toks perbėgimas interpretuojant Almos Stasiulevičiūtės asmens ir individo lentelę. O dabar norėčiau grįžti prie Berdiajevo ir toliau pereiti pagrindinėmis tezėmis, kurios pristato personalizmą. Jos yra susiję vėl su naujaja logika, tokia nelogiška logika ir vienas iš tokio nelogiško teiginio variantų jūs matote prie ekrane. Na, laikykitės. Asmuo nėra dalis ir negali būti dalis jokios, nors ir didžiulis visumos. Kas yra ta tikrovė, tas asmuo mumyse? Jis yra kaip individas aš galiu būti akademinis bendruomenės narys. Kaip individas aš esu, nežinau, visų moterų dalis. Kaip individas aš esu lietuvių tautos dalis. Kaip individas aš esu Europos gyventojų dalis. O kaip asmuo? Niekada asmuo nėra niekieno dalis. Ir negali būti. Tai visai kita logika. Pabandykite tempti savo vaizduotę. Kas per būtybę slypi jumyse, kuomet jūs negalite leisti įsivaizduoti, nes tai netiesa apie žmogų. Negalite įsivaizduoti, kad asmuo yra dalis akademinės bendruomenės. Aš nesu dalis akademinės bendruomenės kaip asmuo. Aš nesu dalis Lietuvos piliečių kaip asmuo. Lietuvos kaip pilietis, kaip asmuo. Nesu viso žmonijos dalis kaip asmuo. Asmuo viršyje visą šitą, jis nesuskaičiuojamas, jis nėra vienetas, kurį galima būtų suskaičiuoti, jis yra begalybė. Niekada negali pervertinti asmens žmoguje. Tai neįmanoma. Asmuo yra išimtis, o ne taisyklė. Tai reikėtų pasakyti savo vaikams, paaugliams. Ypač paauglystėje žmogus išgyvena gana dramatiškai savo kitoniškumą, savo buvimą netokį kaip visi. Ta prasme, visi kaip žmonės, visi normaliai, visi kažkaip jiems sekasi, o aš kažkoks netoks, su manimi kažkas netaip. Skausmingai dažnai formuluoja pats sau arba vyresniesiems paauglys. Bet juk asmens slėpinys, asmens tikrovė ir sako, tu negali būti taisykliu. Individas yra taisyklė, ir jeigu tu nebūsi kaip individas tam tikras, na, tam tikra taisyklė, tam tikra prasme, toks kaip visi, socialinis vaidmuo arba socialinė kaukė, nu tai pražūsi. Tavo integracija į tam tikras socialinės struktūras buvo labai kebli. Jeigu tu savo į kitoniškumą priekšį, bus labai sudėtinga. Bet kaip asmuo, kaip tas, kas tu esi iš tikrųjų. Norėčiau trumpą ekskursą padaryti istoriją. Istorija susijusia su viena įspūdinga asmenybė, Fiodoru Dostojevskiu. Rašytoju, kurio veikalai yra laikomi pasaulyje geriausia žmogaus sielos atvertimi. Jo romanai yra verčiami į įvairias kalbas ir po kelis kartus ir yra laikomi bene geriausiais filosofinės antropologijos tyrinėjimais, kas vyksta ir kas darosi žmogiškoje prigimtyje. Tai žmogus, kuris, galima sakyti, giliai nusileido į žmogaus slėpinį arba giliai nardo
toli nardo žmogaus slėpinio vandenyne. Bet bėda ta, kad kai tu labai giliai panyri į savo slėpinį, tavo socializuotumas, tavo socialinės kaukės statusas arba socialinio vaidmens lygmuo ima tirpti, silpnėti, ima šlubuoti. Dostojevskis jau senybė, jau jam gyvame esant jo veikalai yra verčiami užsienio kalbas, jis jau pakankamai normalesniuose santykiuose yra su caro valdžia ir jis yra pakviečiamas, jis būdamas pakankamai skurdžiai gyvenantis, nepaisant to, kad yra jau garsinybė, jis yra pakviečiamas į puotą pas carą, pas kunigaikštį, kad galima būtų padaryti dovaną susirinkusiems svečiams ir pradžiuginti juos tokia razina pirage, tai yra tokiu nuotykiu Dostojevskiu, kuris visiems yra labai įdomus. Jis tikriausiai pasakys kokį pokštą, tikriausiai sėdint prieš stalo, jisai kažkaip kokią nors įdomią istoriją papasakos ir apskritai turėtų būti labai įdomu. O kas nutinka? Dostojevskis atvyksta į tą puotą, sėdi ir prasideda kankynės laikas visiems, kurie susirinkė prie stalo. Ir kunigaikščiui taip pat. Todėl, kad jis ima juoktis neaišku iš ko. Jis reaguoja neaišku kaip. Jo elgesys yra keistas, jo pastabas neaišku kaip interpretuoti. Ar iš juoktis, ar reikia nutylėti, kaip komentuoti jis. Jis elgesi socialiai. Ir tas trikdo visus. Galiausiai ta didžiulė įtampa, kuri tvyro prie stalo, kad springsta kasnis burnoje visiems, baigėsi tuo, kad Dostojevskis pavalgo, atsistoja, atsuka kunigaikščių nugarą, atsisveikina ir išeina. Tai yra dalykas, už kurį galima užsidirbti mirties bausmę tuo metu Rusijoje. Visi pagušioja pečiais, nusišypso, žinote, menininkas, kaip ir mūsų erdvėje, mūsų krašte, kaip tai būtų pasakyta. Čia truputį kitas dalykas. Šitas pavyzdys yra labai charakteringas. Kada žmogus ima gyventi asmens gyvenimą, dėja, bičiuliai mano, jo socialiniai saitai ima tirpti. Ir jo socialinės kompetencijos, jo socialinis šaunumas, jo socialinis įgalumas ima tampa defektyvus, ima tirpti. Kai kurie studentai sako, o galima dėstytoje 50-50, pusiau individas, pusiau asmuo, o taip pat ir ten, negalima, bičiuliai mano. Jeigu tu neri į slėpinį, kuris vadinasi žmogus ir vadinasi ar tai yra čia tiesos ir savo gyvenimiškos tiesos, kaip taisyklė, ir tuomet tam pavyzdžių galima būtų surasti ne vieną, ima šlubuoti tavo socialinės kompetencijos. Žmogus tampa nelabai iš čia. Jisai yra tuo, kas yra, jis yra išimtis. O išimti labai sunku integruoti į socialinės struktūras. Socialinėms struktūroms tinka taisyklės. Reikia veikti pagal tam tikras taisyklės ir tada tu esi tinkamas. Jeigu yra kitaip, kaip gera, kad Dievo kitaip, kaip gera, kad bažnyčios bendruomenėms yra kitaip. Pačios bendruomenės nėra tokios socialinės struktūros, su kurias mes nuolat susidurime pasaulyje, kuriuose reikia atitikti taisyklės ir tada bus priimtas. Ko išskiriasi bendruomenė nuo komandos arba bendruomenė nuo kažkokios socialinės institucijos, socialinės struktūros. Asmuo yra išimtis, o ne taisyklė. Ir žinokit, iš tikro, vat Berteivą pacituosiu, kuo žmogus labiau sėkmingas socialiniai plotmiai, labiau socialiai kompetitingas, labiau ryški socialinė asmenybė, socialinė žvaigždė, kuo jisai giriasi galimybę bendrauti su bet kuo ir rasti bendrą kalbą su bet kuo, integruotis į bet kokią socialinę struktūrą ir tapti tenai savu, tarp savų, Berteivas rašo, toks žmogus yra arba mėgantis arba miręs asmuo. Džiugiai nenuteikia, bet galbūt suteikia tokios vilties tiems, kurie skausmingai išgyvena savo išimtinumą, savo kitoniškumą. Ne kažkaip egoistiškai įtvirtindami save, bet iš tiesų tą kitoniškumą, kurio šaknis yra nesociume, ne tame kaip visi, tame kaip visur, tame kaip visada, o Dieve. Toje savo pamatinėje tėvinėje, savo pamatinėje pamate, iš kurio tu esi pats kilęs ir iš kurio tu gavęs savo laisvės gali būti išskirtinių, unikalių ir ypatingų asmenių.
Todėl žmogaus negalima pažinti kaip objektų. Individą galima ir aprašyti jį galima. Ir net mūsų psichologai gali aprašyti ir pavaizduoti patiems lentelės, charakteristikas, kokybinius kriterijus ir panašiai. Individą aprašyti galima. Asmens ne. Jis nėra objektas. Objektas tai yra tai, kas pasidė prieš priešiais ir ką gali stebėti iš šalies. Santykėje su asmeniu nėra tokio dalyko. Santykėje su asmeniu gali tik kreiptis ir sakyti jam tu. Ar gali man papasakoti apie save? Ir pažinti asmenį gali tik tai taip. Ir jeigu jis norės, jis pasakos. O jeigu nenorės, sakys nenori. Tu gali tik dialoge, tik santykėje, tik meilėje sukurti ryšį ir pažinti jį. Bet pažinti jį įžengdamas į jį. Ir žengdamas jo tikrovę kaip į vandenyną ir nardydamas jame kartu su juo, jo tikrovės slėpinyje. Tai nėra pasakyti, kokios jam charakteristikos būdingos, kokie jam bruožai būdingi. Tai yra būti su juo visiškai pilnai. O dabar turbūt jau man dar turi laiko, dar turi ar ne? Tenka pasakyti, o ką daryti tokiu atveju su kūno, sielos ir dvasios triptiku. O kur jį padėti? Šitiek šimtmečių ir tūkstantmečių net žmogus krikščioniškoj filosofijos istorijoje, teologijoje yra aiškinamas kaip kūno ir sielos kompozitas. Kūno ir sielos darinys. Kūno, sielos ir dvasios darinys. Nuo bažnyčios tėvų turime dar tokį triptiką. Tomas Akvinietis kalba apie kūną ir sielą, ir skirtingi krikščionių autoriai, vieni laikosi diptiko, kiti laikosi triptiko. Bet tą patį dvasios dėmenį, tie, kurie dviejų dėmenų laikosi, patalpina tiesiog tose dviejose galiuose, išskleidžiami. Juose, ta prasme, prieštaravimų tarp jų nėra, tiesiog papasakojimas apie žmogaus prigimtį yra kitoks. Vienu atveju iš tom trim kategorijom remintis, kitu atveju dviem. O ką personalizme daryti? Su kūno, sielos ir dvasios kategorijomis. Čia ekrane matote teiginį, kad asmuo yra kūno, sielos ir dvasios vienovė. Bet individas taip pat yra kūno ir sielos vienovė. Ta prasme, individas ir asmuo yra abiejose. Suprantat, koks yra dalykas? Ir individo lygmenyje yra kūnas ir siela. Nes, pavyzdžiui, mano protas yra individo bruožas. Mes visi, kaip žmonės, turime protą. Mes visi turime jausmus. Mes visi turime kalbos gebėjimą. Mes visi turime tam tikrą psichofizinę sąrangą. Bičiuliai, man mes visi vienodi kaip individai. Ir kūnas ir siela mumyse yra vienodas dalykas. Mes visi juos turime panašius. Siela, jeigu kaip racionalumo gebėjimas, kaip valios gebėjimas, kaip atminties gebėjimas, jeigu prisiminsime šventorę Augustiną. Ar ne? Mes visi jį turim, bet nes tai yra individo lygmuo ir mes jį turim. O kas mumyse yra asmuo? Asmuo yra tarsi šviesa, rimkit šitą metaforą, kuri persmelkia visą, kas mumyse yra. Viską, kas priklauso individui. Jis ir viršyje, ir persmelkia, ir buvoja visame kame. Ar asmens nėra mano kūne? Kada aš savo mylimą žmogų matau karste. Ir bučiuoju jo rankas. Šitas kūnas yra asmeniškas. Jis nėra kažkoks individo kūnas. Jis visa su kiekviena raukšlėle, veide, rankose, visame kame yra persmelktas asmeniškumu. Ir aš tai matau. Turbūt toje šarvojimo salėje mažai daugiau kas mato. Tas, kas myli, tas mato. Ir kai žiūriu šitą kūną, jis man nėra kažkoks besmenis, tiesiog iškino kūnas, pažįstamas, ne, tame yra pilnas asmens, jis pilnas prisodrintas asmens. Kai mes mylime, nebūtinai tam pavyzdį apie mano mirusią mamą, bet kai mes mylime kitą žmogų ir žiūrime į jo kūną, į jo rankas, į jo eiseną, į jo plaukus. Viskas yra mūsų meilė, tarsi projektorium nušviečia tą žmogų ir mes matome visame jo kūne švytint ir žėrint asmenį, kuris yra amžinas ir kuris turi prisikelti su šitų kūnų. Šičiuliai, man aš tikiuosi, kad šiandien mes išmokome, kad meilė yra pažinimo instrumentas.
Kas myli, tas mato. Kas nemyli, tas nemato. Kokie dar yra pažinimo instrumentai? Ar jų yra daugiau? Pažinimo priemonės. Taip, kančia. Kančia yra pažinimo priemonė. Kas iškenčia, daugiau mato. Kančios stygius ir sumažina pažinimo gebėjimą. Taip yra, taip yra. Yra daugiau, bet krikščioniškoje filosofijoje yra daugiau nurodyta tokių na, gyvenimo formų, gyvenimo būdo formų, kuomet mes pažįstame tikrovę, todėl, kad esame tam tikram būvį meilės arba kančios šiuo atveju. Asmuo yra užduotis. Asmuo mums yra duotas, mes su juo gimstame ir tai nėra tas pats asmuo, su kuriuo mes išėsime anapilin. Asmuo yra užduotis, kurį reikia įgyvendinti, jį galima užmigdyti, galima pasirinkti individo gyvenimo režimą, tą išorinę paviršinę aš gyvenimo režimą ir smagiai praeiti, bet dėja kaip laikinoms būtybėms. Neužgyvenant čia šioje žemėje jokių dividendų savo kaip amžinų asmenų turime arba istorijai. Ir šia prasme asmuo yra pastanga ir kova. Būti asmeniu sunku. Juk sunku, paklauskite savo paauglių arba prisiminkite save paaugliais. Sunku būti išimtimi, o ne taisyklė. Sunku ieškoti santykių su kitu, nes santykių asmeniu su kitu labai reikia. Jeigu kitą tipo mėnesio paskaitoje mėginsiu toliau gilinti asmens, žmogaus asmenis tikrovę ir tuomet matysim, kaip svarbu asmeniu yra kitas. Ir jeigu tu tam kitam atveri savo giluminę savastį, žinote, kas nutinka. Gali būti pajuoka, gali būti nesupratimas, gali būti dar didesnis tavęs užskliaudimas, nors tu ryžaisi, išdrįsti, išeiti iš savo vienatvės saugaus būsto į santykį, nes santykišką būtybę juk esi ir tau reikia kito. Ir tu nors išėjai tai, bet paskui gali labai skausmingą patirtį turėti ir susigūžti savyje ir nebesiryšti daugiau tokiam drąsiam žygdarbiui atverti savo egzistencinę giluminę savastį. Asmeniu būti yra pastanga ir kova. Asmeniu būti yra skausmas. Mūsų racionalus mąstymas neprieina, neprasiveržia, neprasibrauna prie asmens, prie jo paradoksalios tikrovės. Asmo jungia priešybės, jis jungia visiškai nesuderinamus dalykus. Bet būtent asmuo grindžia žmoguje jo kilnumą. Tai aš kaip ir įžengiau į tokios personalistinės filosofijos aptartį šį kartą. Ir tikiuosi, kad jūs pasivedėjau, bent pabraidžiate. Garbė Jėzui Kristui. Amen. Begaliniai ačiū, Lina, už tokį įdomų ir visiškai naują priėjimą ir žvilgsnį, kampą. Tikrai individas ir asmuo ir tos įžvalgos tiesiog sukrečiančios. Tikrai. Ypač va tas egoistiškai stengiasi įtvirtinti save rūšyje. Ir kaip tą matom ir savi, ir aplinkui, ir kituose, kaip tas vyksta. Tai čia yra individas, o asmuo, kuris dovanoja, nes yra apdovanotas ir jisai sako kitam, tu būk, tu turi turėti daugiau būties.
Tai va, labai, labai nuostabu. Tai vienu žodžiu tikrai, nungi, galėsime irgi apie tai pasvarstyti, kad ir melsdamiesi ir visą. Kaip nuostabiai Dievas kiekvieną iš mūsų sukūrė ir koks kiekvienas žmogus yra gelmė. Tai, kad dabar yra laikas maldai už šeimą, visuomenės ir valstybės pagrindą. Tai kviečiame melstis tą maldą, kaip ji yra pasiūlyta. Tos maldos pagrindinis tekstas yra specialiai šitai akcijai sukurtas, bet taip pat apipintas ir kitomis mums brangiomis maldomis, kurias meldžiamės. Tai kviečiame dabar visus kartu, kiekvieną savo kambarėlėje, melstis iš visos širdies, atsiremiant į Dievą, pasitikint juo ir atsiduodant jam. Vardan Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Viešpatie, atsiųsk savo dvasę ir visa bus sukurta ir atnaujinsi žemės veidą. Melskimės, visagaliam žinasis Tėve, nuolankiai meldžiame tavo Sūnaus, mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus vardu. Atleisk mums mūsų tautos nuodėmes. Duok jėgų priimti tave atmetančius. Padėk išsaugoti tėvynės laisvę ir apginti šeimą, visuomenės ir valstybės pagrindą. Tėve, savo gailestingosios meilės jėga, sustabdyk blogį ir apšviesk žmonių protus ir širdis pasirinkti gėrį. Amen. O kraujau ir vandenie, kuris ištryškai iš Jėzaus širdies, kaip gailestingumo mums versmė, pasitikiu tavimi. Jėzau, pasitikiu tavimi. Jėzau, pasitikiu tavimi. Jėzau, pasitikiu tavimi. Ir dabar kviečiame melstis gailestingumo vainikėlį, jį praves Martynas. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkam, ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Sveika Marija, malonės pilnoji, Viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus Jėzus. Šventoji Marija, Dievo motina, melsk už mus nusidėjėlius, dabar ir mūsų mirties valanda. Amen. Tikiu Dievą Tėvą, visą gali, dangaus ir žemės sutvėrėja, ir Jėzų Kristų, vienatinį jo sūnų mūsų viešpatį, kuris prasidėjo iš šventosios dvasios, gimė iš mergelės Marijos, kentėjo prie Poncijaus Piloto, buvo prikaltas prie kryžiaus, numiręs ir palaidotas. Trečiąją dieną kėlėsi iš numirusių, įžengė į dangų, sėdi visagalio Dievo Tėvo dešinėje, iš ten ateis gyvųjų ir mirusiųjų teisti. Tikiu šventąją dvasę, šventąją visuotinę bažnyčią, šventųjų bendravimą, nuodėmių atleidimą, kūno iš numirusių prisikėlimą ir amžiną į gyvenimą. Amžinasis Tėve, aukoju tau, mieliausiojo tavo sūnaus, mūsų viešpaties, Jėzaus Kristaus, kūną ir kraują, sielą ir dievystę. Permaldauti už mūsų ir viso pasaulio nuodėmes. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Būk gailestingas mums ir visam pasauliui. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Būk gailestingas mums ir visam pasauliui. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Būk gailestingas mums ir visam pasauliui. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Būk gailestingas mums ir visam pasauliui.
dėl skaudžios Jėzaus kančios. Būk gailestingas mums ir visam pasauliui. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Būk gailestingas mums ir visam pasauliui. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Būk gailestingas mums ir visam pasauliui. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Būk gailestingas mums ir visam pasauliui. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Būk gailestingas mums ir visam pasauliui. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Būk gailestingas mums ir visam pasauliui. Amžinasis tėve, aukoju tau, mieliausiojo tavo sūnaus, mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus, kūną ir kraują, sielą ir dievystę. Permaldauti už mūsų ir viso pasaulio nuodėmes. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Būk gailestingas mums ir visam pasauliui. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Būk gailestingas mums ir visam pasauliui. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Būk gailestingas mums ir visam pasauliui. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Būk gailestingas mums ir visam pasauliui. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Būk gailestingas mums ir visam pasauliui. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Būk gailestingas mums ir visam pasauliui. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Būk gailestingas mums ir visam pasauliui. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Būk gailestingas mums ir visam pasauliui. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Būk gailestingas mums ir visam pasauliui. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Būk gailestingas mums ir visam pasauliui. Amžinasis tėve, aukoju tau, mieliausiojo tavo sūnaus, mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus, kūną ir kraują, sielą ir dievystę. Permaldauti už mūsų ir viso pasaulio nuodėmes. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Būk gailestingas mums ir visam pasauliui. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Būk gailestingas mums ir visam pasauliui. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Būk gailestingas mums ir visam pasauliui. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Būk gailestingas mums ir visam pasauliui. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Būk gailestingas mums ir visam pasauliui. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Būk gailestingas mums ir visam pasauliui. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Būk gailestingas mums ir visam pasauliui. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Būk gailestingas mums ir visam pasauliui. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Būk gailestingas mums ir visam pasauliui. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Būk gailestingas mums ir visam pasauliui. Amžinasis tėve, aukojame tau, mieliausiojo tavo sūnaus, mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus, kūną ir kraują, sielą ir dievystę. Permaldauti už mūsų ir viso pasaulio nuodėmes. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Būk gailestingas mums ir visam pasauliui. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Būk gailestingas mums ir visam pasauliui. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Būk gailestingas mums ir visam pasauliui. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Būk gailestingas mums ir visam pasauliui. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Būk gailestingas mums ir visam pasauliui. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Būk gailestingas mums ir visam pasauliui. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Būk gailestingas mums ir visam pasauliui. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Būk gailestingas mums ir visam pasauliui. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Būk gailestingas mums ir visam pasauliui. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Būk gailestingas mums ir visam pasauliui. Amžinasis tėve, aukojame tau, mieliausiojo tavo sūnaus, mūsų viešpatės Jėzaus Kristaus, kūną ir kraują, sielą ir dievystę. Permaldauti už mūsų ir viso pasaulio nuodėmes. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Būk gailestingas mums ir visam pasauliui.
dėl skaudžios Jėzaus kančios. Būk gailestingas mums ir visam pasauliui. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Būk gailestingas mums ir visam pasauliui. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Būk gailestingas mums ir visam pasauliui. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Būk gailestingas mums ir visam pasauliui. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Būk gailestingas mums ir visam pasauliui. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Būk gailestingas mums ir visam pasauliui. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Būk gailestingas mums ir visam pasauliui. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Būk gailestingas mums ir visam pasauliui. Dėl skaudžios Jėzaus kančios. Būk gailestingas mums ir visam pasauliui. Šventas Dieve, šventas galingasis, šventas amžinasis. Pasigailėk mūsų ir viso pasaulio. Šventas Dieve, šventas galingasis, šventas amžinasis. Pasigailėk mūsų ir viso pasaulio. Šventas Dieve, šventas galingasis, šventas amžinasis. Pasigailėk mūsų ir viso pasaulio. Jėzau, pasitikiu tavimi. Jėzau, pasitikiu tavimi. Jėzau, pasitikiu tavimi. Dvasia viešpatie ateik, spindulių dangaus mums teik, žemės klys kelius nušviesk, žemės klys kelius nušviesk, Tėve vargstančių nužel. Savo dovanas dalink, mūsų dvasę atgaivink, mūsų dvasę atgaivink, sielų tu ramintojas, svečias atlankytojas. Mielas atgaivintojas, mielas atgaivintojas, darguose tu poilsis, kaitroje tu atvėsis, tu paguoda. Šviesybę amžiną, skaidrink sielos gilumą, stiprink įtikėjimą, stiprink įtikėjimą, be tavųjų dovanų viskas žmoguje skurdu, viskas atvira žaizda, viskas atvira žaizda. Nuvalyk, kas sutepta, laistikas išdeginta. Gydyk tai, kas sužeista, gydyk tai, kas sužeista. Atitrauk mus nuo klaidų, dvasios šaltį duok jėgų, tiesink vingius mūsų takų. Tiesink vingius mūsų takų, duok mums mylintiems tave, tikintiems tave gale, dovanas septyneres,
atpildą. Siūs laimingą pabaigą, kvieski džiaugsmą amžiną, kvieski džiaugsmą amžiną. Amen. Garbė Jėzui Kristui, kaip gera visus pasveikinti. Ir tikrai džiugu man tikrai pristatyti šią maldą ir kaip viskas vyksta. Didelė dovana yra iš tikrųjų, kad mes turime tokią galimybę visi būti kartu, melstis kartu. Ir tikrai per šitokį mažą laiką turime, taip pat sužinojame iš tiesų, kad daugybė visa minė žmonių iš tiesų prisijungė ir pasiekė visą minę žmonių ši iniciatyva maldos, didelis skaičius iš tikrųjų. Ir labai džiugu, kad žmonės su dėkingumu ir tokiu aktyviu įsijungumu dėkoja, jungiasi, džiaugiasi. Ir norėčiau vienu liudijimu pasidalinti čia praeitą dieną, kai per Marijos radiją buvo tiesiog kalbama apie ir kviečiama į šią akciją jungtis. Ir viena moteris išgirdo per Marijos radiją, susirado gyvųjų akmenų bendruomenės puslapį internete ir rado mano telefoną ir man paskambino. Ir su dideliu tokiu džiaugsmu ir dėkingumu, jinai iš Klaipėdos buvo ir sako, pagaliau sako, kažkur mes žinom, kur mum eiti, kur mum kreiptis, kaip gerai, kad šita akcija prasidėjo. Buvo tokia tyla. Nežinojom, kur čia, ką čia mums daryti, ką aš turiu daryti, sako, o dabar aš žinau, ką turiu daryti, dabar aš esu pakviesta melstis. Ir tokia viltis, ir man tai pradžiugo pačiai širdis, man buvo didžiulė dovana, kaip nuo Dievo toks palaiminimas, kad reikia šitų dalykų ir mums visiems reikia tiesiog būti kartu, tiesiog tas tuo tikėjimu, kurį esame gavę iš Dievo, juo dalintis. Ir jį naudoti. Ir iš tiesų, kas mums belieka dabar, kai mes turim tokią minę, kas mums belieka? Belieka atsiliepti, belieka melstis asmeniškai, šeimose, bendromeniškai, jungtis į penktadienius ir šauktis šventosios dvasios. Kokią dovaną turim, kad mes turim šventąją dvasią? Klausti jos. Tiesiog kviestis, kad jinai mūsų uždegtų, kad mūsų jinai pakeltų. Ir dabar kas mums belieka? Kasdien melstis šventai dvasiai. Ir iš tiesų, kokia bus palaiminimas penktadienį, kurį esam visi kviečiami 8 dieną, 19 valandą į maldos susitikimą internetu, online. Ir kada esame tikrai palaiminti, nes būsime bendrystėje. Gėdosime, klausysimės Kauno arkivyskupo Kęstučio Kėvalo mokymo. Melsimės mus visus telkiančią maldą už šeimą, visuomenės ir valstybės pagrindą. Iš visos širdies šauksimės šventosios dvasinės. Priimsime palaiminimą. Giesme laiminsime mūsų tėvynę Lietuvą. Ir tęsim savo misiją savo aplinkoje. Taigi tikrai visus labai raginu ir patiems dalyvauti, ir kitus pakviesti sausio 8 dieną, 19 valandą į maldos susitikimą internete, kur kartu visi turėsime tikrai maldos laiką, buvimo laiką, bendrystės laiką ir gyvenkime tikrai, ateikime su pasitikinčiu tikėjimu. Ateikime tikrai laukiančių tikėjimų ir tikrai visi kartu būsime ir tikrai visi iš to valgysim vaisius, ką Viešpats mums duos. Labai tuo tikiu ir tikrai labai kviečiu atsiliepti. Gal dar galėtum, Ramune, pasakyti, kur gali žmonės rasti va tą prieigą, nes yra ir Facebookas, Facebooko puslapis, maldos akcija už šeimą, visuomenės valstybės pagrindą, bet ir kartu, ką daryti tiem žmonėm, kurie neturi puslapio Facebook'o, gal galima tiesiog internetu ieškoti, tai
Taip, per Google paskyrą galima įsivesti tiesiog pavadinimą malda už šeimą, visuomenės ir valstybės pagrindą ir tikrai tenais jūs pamatysite ir transliaciją per YouTube kanalą ir kur galima tiesiog įeiti ir žiūrėti tiesioginę transliaciją. Ir per Facebook paskyroje yra informacija, katalikai LT yra informacija ir ten galima rasti ir tą transliuosime susitikimą penktadienio per YouTube kanalą ir Facebook'o paskyroje galima jungtis. Puiku. Tai kaip džiugu, kad mes turėsime nuo dabar sausio 6 dienos trijų karalių šventės iki vasario 16 dienos Lietuvos nepriklausomybės šventės 40 dienų nuolatinės, nepertraukiamos maldos ir kartu 6 penktadienius galėsime visi kartu jungtis interneto būdu didžiulė minė, nes ši akcija pasiekė daugybę žmonių per bendruomenės, parapijas, institucijas, bičiuliai bičiuliams siunti šią žinę ir tikrai bus nuostabu turėti šitos maldos ir ugdymosi, klausimų atsakymų ir gėdojimų šlovinimų penktadienius. Tai labai džiaugiamės. Ir kągi, mūsų susitikimas jau eina į pabaigą. Dar kartą atsiprašom už techninius nesklandumus, kad negalėjo kai kurie žmonės iš karto pasijungti. Ir taip pat jau avansu kviečiame į atsinaujinimo dieną, kuri vyks sausio 31 dieną, kurios tema yra apie Dievo žodį. Taip liūdna, kad dar negalėsime susitikti gyvai. Jinai taip pat bus nuotoliniu būdu, bet vis tiek kviečiame jungtis, skelbimai dar bus ir gyvųjų akmenų puslapyje, ir taip pat Facebook'o gyvųjų akmenų paskyroje. Ir taip pat, jeigu ir tiesiogiai į YouTube kanalą jungsimės, tai sausio 31 dieną Gyvų akmenų organizuojama atsinaujinimo diena ir jos tema yra apie Dievo žodį. Jau ir pernai metais buvo didelis džiaugsmas, kad popiežius Pranciškus paskelbė naują šventę, kuri yra skirta Dievo žodžiui. Tai va, turėsim kiekvieną sausio mėnesį Dievo žodžio šventę Katalikų bažnyčioje. Ir jau pernai turėjom pirmąją atsinaujimo dieną skirtą Dievo žodžiui, specialiai atsiliepianti šitą šventės paskelbimą. Šiais metais taip pat tęsėme Dievo žodžio šventę. Nors jinai nesutampa sekmadienį, kada jinai švenčiama, bet mūsų atsinaujimo diena numatyta jau iš anksto sausio 31 dieną. Ir tema jos ir bus ta, kad dangus ir žemė praeis, o Dievo žodis nepraeis. Dievo žodis nepraeis. Dangus ir žemė praeis, bet Dievo žodis nepraeis. Tai toks avansus skelbimas, puikus kalbėtojai, šlovintojai, charizminė malda ir šventosios mišios irgi visi kartu galėsime jungtis. Tai ką, ačiū, kad buvome šį vakarą kartu. Tai Ignė, jau tu turbūt pasiruošus palaiminimo giesmei, Viešpatie Dieve laimink Lietuvą. Prieš tai, vat, kol Ignė pradės, nubrauks pirmuosius akordus, trumpą istoriją pasakysiu šitos giesmės. Prieš 31 metus, kai buvo tie skaudieji ir dramatiški įvykiai, kai reikėjo ginti Lietuvos valstybės Seimą ir kai taip pat reikėjo ginti ir televizijos bokštą Vilniuje, be abejo ir kitose vietose, bet būtent ten. Tai mūsų gyvųjų akmenų grupė dar buvo jaunimo grupė ir vyko į Vilnių. Ir vienas vyrukas iš tos jaunimo grupės tiesiog išvakarėse sukūrė šitą giesmę ir žodžius, ir melodiją. Ir jam buvo toks didelis įkvėpimas ir
tos giesmės žodžiai yra labai prasmingi, kad būtent laimink viešpatie Dieve laimink Lietuvą, bet Jėzau tavo šviesa mus išgelbės nuo tamsos. Melas niekad nepakeis tiesos. Lietuva bus laisva, jei mes būsim tavyje. Nes tu pats Dieve laisvė esi. Tai vat mes šioje maldoje, akcijos maldoje mes meldžiame Dievą, kad jis padėtų mums išsaugoti tėvynės laisvę. Ir pati stipriausia, galbūt pastanga yra tikrai šaknytis Dievuje. Nes tu pats Dieve laisvė esi. Šaknytis Jėzuje, Jėzaus šviesoje. Nes Jėzaus tiesa, ji jau turi pergalę. Ir joks melas, jokia ideologija jos nenugalės. Tai va, tai ir labai prasminga giesmė, kuri prieš 31 metus buvo tose mūsų nepriklausomybių kovose ir finaluose jinai skambėjo. Ir dabar mes irgi ją norime giedoti, nors mes ir beje visą laiką ją giedame, kai meldžiamės už Lietuvą. Tai labai norime ir dabar ją giedoti.
Ir užbaikime visi kartu bendrą trumpą maldą Dievui, Tėvui ir Jėzui ir Šventajai Dvasiai. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar ir visados, ir per amžius. Amen. Vardan Dievo Tėvo, Sūnaus, Šventosios Dvasios. Amen. Dėkojame visiems, kurie buvome kartu šį vakarą, meldėmės, klausėmės mokslų daktarės Linos Šulcienės puikios paskaitos apie žmogų, antropologiją, tai mokslas apie žmogų. Ir mums vėl ir vėl svarbu į tai žvelgti, nes tarsi pasimetimas jau. Kai kurie žmonės net nežino, kas yra žmogus. Bet mes puikiai galime atpažinti, nes turime tikėjimą, remiamės Dievu, kuris sukūrė žmogų kaip vyrą ir moterį ir kartu tuo dalintis. Tai iki kitų susitikimų akcijos penktadieniais ir paskui per atsinaujinimo dieną ir po to vasario mėnesį atvirame gyvųjų akmenų susirinkime. Tai pirmąjį mėnesio trečiadienį. Tai laiminame visus. Gero tolesnio vakaro, savaitės ir sudie.